Aš nežinau, aš eisiu patikrinti, ar aš dar piniginę turiu, žinokite. Man yra stebuklas, tai yra tai, apie ką aš galvosiu visą likusią naktį. Vat tu mane seniai nustebinai. Ačiū labai. Labas, aš esu iliuzionistas Justinas Malinauskas. Tikriausiai ir jūs visi girdėjote, kad britų mokslininkai prieš savaitę nustatė, jog šiuo metu žmonėms labiausiai trūksta trijų dalykų. Tai yra gyvo bendravimo, galimybės visur keliauti ir magijos triukų. Ką padaryt? Tai yra nuvalytas dureles taip, kad jų daugiau niekas niekada nepamatytų ir nebesurasi. Pabandykit, gyvi, prašau. Jo, plaunas smegenis kaip turi būti, patikėjai. Galim dar toliau? Žiūrėkit. Ir Fabio, raudonas, viskas. Su britų mokslininkais nepasiginčysi. Taigi, norėdamas išspręsti šią problemą, pristatau jums visiems savo naujo formato magijos pasirodymą – magiją internetu. Ir kaip viskas vyksta? Jūs sėdite pas save namie ar ofise, įsijungę Zoom ar kitą platformą, o aš sėdžiu čia pas save studijoje, įsijungęs visas šitas kameras, prožektorius, lempičkės, daug laidų prisikarstęs ir su daug mygtukų, kurie visi veikia, ir mes kuriame magijos triukus. Ir svarbiausia, kad absoliučiai visi triukai yra interaktyvūs. Tai tikrai nebus kaip YouTube žiūrėti Davido Blaino ar Davido Copperfieldo pasirodymą. Ne. Į kiekvieną triuką bus įtraukti vienas, keli ar net visi žiūrovai vienu metu. Bus prašymas nuo manęs. Yra perdok nuo manęs linkėjimus dalį į Belkauptaitį ir šiltai ją nuo manęs apkabink. Kaip? O kai kurie triukai netgi įvyks ne čia pas mane studijoje ant šito juodo kilimėlio, o pas jūs namuose, jūsų pačių rankose, su mano jums iš anksto atsiųstais daiktais. Justinai, ačiū. Mes atėję į filmavimo studiją šį vakarą radome ant stalo štai va tokią dėžutę ir sakė, kad čia yra nuo tavęs. Sako, Mindaugai čia jums. Kas tai yra? Paaiškink. Per pirmą karantiną jau atlikau 12 tokių internetinių pasirodymų. Buvo žiauriai smagu, supratau, kad magija tikrai nebus sustabdyta nei virusų, nei karantinų. Mes ją galime patirti, kad ir dabar. Taigi, labai kviečiu tave su tavo kolegom ar bičiuliais į šį magijos nuotykį leistis kartu per ekranus. Iki susimatymo ekranuose. Aš likau be amo. Tai yra labai fantastiškai aukštas lygis.